BetSafe lažybos. Labai mėgstu vandens sportą. Nuolat stengiuos, kai tik yra galimybė, būti arčiau vandens, bet būtent wakeboardu susidomėjau turbūt prieš 4 metus, būdamas Svenseliai kite spote, kur bandžiau iš tikrųjų išmokti jėgos aitvarų sporto. Tas labai traukė, bandžiau ne vieną ar ne du kartus, bet buvau turbūt užkeiktas, nes aitvarų sporte labai priklausomas esi nuo vėjo. Tai būdavo taip, kad kai atvažiuoju mokintis, kažkas išjungia vėją ir viskas, ir tenka sėdėti ant kranto ir laukti kitos bangos. Šalia buvo tas vadinamas wakeboardas ir kai nėra vėjo, tenka pabandyti kažką tai kitą, kad nenabodžiauti. Tai išbandžius, supratau, kad ko gero geriau būti priklausomam nuo elektros, negu nuo vėjo, nuo gamtos, nes tą gali daryti, kai užsinori. Ir taip pradėjau kultivuoti tą vadinamą sporto šaką šiandien dieną, ir Europos ir pasaulio čempionatai vyksta. Bet pats esu tikrai tokia ganėtinai mėgėjiškam lygmeny. Aišku, susipirkęs savo įrangą, nes yra patogiau kur kas. Patinka vien dėl to, kad yra vanduo, oras ir turbūt šią sporto šaką propaguojant įsijungia visi kūno raumenys. Labai gaila tik tai, kad mes Lietuvoje turim 3-4 maksimum mėnesius ir vėliau ežerai užšalo ir jau sudėtinga yra. Jau tada, aišku, reikia žvalgytis į užsienį, bet tokios pramogos dar savo neleidau Lietuvoje. Sąlygos tikrai yra į daug vandens parkų, įvairių paslaugų aplink tos parkus plečiasi, tai tikrai sąlygos, manau, Lietuvoje yra puikios, jeigu nevertintume oro.